gražu. Neturi žodžių. Neturi žodžių. Nieko nesigit, tai. Spėjau, kad visio. 9 valandą, pusė 10, jie gal nebenorės įleis nieko. Pažiūrėsim iš lauko. Netyčia da važiavom. Traukinių. Nelabai norėjom. Radom traukinių. Taip iš karto važiuot. Metro man paaiškino, kad ten tramvajus, aš tikrai ne tramvajus, o traukinys. Reikia per naują mokėti, ilgai laukti, neapsimoka. O kur mes varysim toliau, paskui jie važino. Į Liuksemburgo sodus, taip. Dar į Panteoną pamatysim ir tada viskas, kaip ir šiandien. Varysim namučių. Nedaug šiandien pamatėm per tą lietų. Ok, nedaug. Nu ką, mes pamatėm Vaško muziejų ir matėm Luvrą iš lauko. Nu, lygatus tas matins tik lygis. Ir viskas. Aš žiūrėjau per jos tepačią. Ir labai daug vaikščiom visokiam gatvukiam tiesiog. Ir sušlapam kojytės ir važiavom namačiu. Džiavint. Džiavint. Kojyčių. O ryto mūsų laukia tas toks šviesus taikas. Žypsnus. Šviesą va, Batmaną kviečia. Wow. Jis kažkaip nepasirodo. Vakar kvietė, kvietė, šiandien kvietė. Nutraukytė. Tuoje padarysim daug neįtraukyčių. Tai gerai. Eisim, kur nors pasidėti šiandien ar varam gyvenimą pamatyti prancūziško brandaus. Pasitikinti sąskaitą. Paslėpkim šitą, kad nieks nežinotų, ką mes matysim.